Alytaus miesto Dzūkijos vandenų nuotekų valykloje 3 kartus per metus lankosi aplinkos apsaugos departamento specialistai ir semia kontrolinius nuotekų mėginius, bei tiria nuotekų valymo efektyvumą. Nuotekų valymą stipriai apsunkina gyventojai, kurie raginami būti atsakingais, keisti savo įpročius, klozetu ir kriaukle nesinaudoti įvairioms atliekoms ar šiukšlėms išmesti. Taip apsaugosime ir nuotekų vamzdyną, išvengdami santechnikos gedimų, problemų, bei tausosime gamtą. Į klozetus arba kriaukles negalima mesti rankšluostinių popierių, negalime mesti tualetinio popieriaus daugio sluoksnio, kadangi šie produktai jie nėra tirpus vandenyje ir dakeliauja iki mūsų vamzdynais, kur gręsia ir vamzdynų užsikišimai, ir neišvalome mes šių produktų, ir jie keliauja į savartynus, o tai didina mūsų eksploatacinės sąnaudas. Taip pat griežtai negalima mesti dantų krapštokų, negalima ausų krapštokų mesti, negalima siūlų tarp dančių mesti. Nes kadangi pas mus mechaninė įranga, nors ir yra tik 3 mm, tačiau šių produktų nesugaudo. Jie keliauna irgi į savartyną. Taip pat negalima griežtai mesti, kai kurie žmonės tai daro, kačių kraiko. Kadangi nors ir pakuotėje būna parašyta, kad tai yra tirpstantis vandenyje, tačiau molis išbrinksta, nusėda vamzdynuose, ypač butuose. Ir kanalizacijos vamzdynuose paskui keliauja į magistralinius tinklus ir jie ten nusėda ir sudaro su kitais nešmenim kamščius. Taip pat daugelis žmonių pila į klozetus kavos tirščius. Tai irgi pirmas produktas, kuris užkemša vamzdžius. Ir išvalyti labai sudėtinga. O ką daryti su virtuvėje, kai mes pagaminam kažkokį maistą ir keptuvėje lieka riebalų? Jo, tai su riebalais tai yra griežtai draudžiama, negalima pilti, kadangi riebalai paskui sušoka į kamščius ir didelius gumulus ir jie kemša vamzdynus. Todėl griežtai negalima pilti riebalų arba atidirbto aliejaus. Tai galima padaryti kompostuojant pas save kompostą, supilti riebalus su kitom atliekom daržovėm ir pasidaryti komposto. Taip pat yra mūsų regionos atliekų centras, miesto gyventojams yra išdalinęs apie 9500 šiom atliekom indų, į kuriuos galima rinkti ir po to juos pristatyti stambių gabaritų atliekų aikšteles. Šiuose iš šių aikštelių gali pasimti perdirbėjai, kur tas mūsų riebalus visus panaudotus gali paversti biodujomis ir energiją. Na, o vis tik jeigu gyvena asmenys butuose, tai ką daryti keptuvėje su tais riebaliukais? Su keptuvėje gali paprastai išvalyti rankšluosčiu, paprasčiausiai išmesti į bendras atliekas. Prieš išleidžiant nuotekas į gamtinę aplinką, jas būtina išvalyti. Todėl, kad jeigu paleisime į gamtinę aplinką nevalytas nuotekas, bus padaroma didelė žala gamtai. Todėl Alytaus miesto visas nuotekas surenka ir valo Dzūkijos vandenys. Nuotekų tvarkymas trumpai. Tai kas tai yra ir kas tai per procesas? Nuotekų tvarkymas tai gana ilgas ir sudėtingas procesas. Tam, kad surinktų visas Alytaus miesto nuotekas, bendrovė eksploatuoja daugiau negu 220 km nuotekų tinklų. Taip pat eksploatuoja 50 nuotekų siurblinių, turbūt didžiausios ir geriausiai alytiškiam žinomos yra Vilties gatvėje ir Upelio gatvėje. Taip pat dalis nuotekų į miesto nuotekų valyklą patenka savitaka iš pramonės rajono. Nuotekų pasitvarkymas susideda iš dviejų tokių kaip ir etapų. Pirmasis etapas yra mechaninis valymas, kurio metu yra sulaikomi stambūs nešmenys, kitaip sakant, atliekos, išmestos į kanalizacijos tinklus. Kitas etapas yra biologinis valymas, kurio metu nuotekos yra aeruojamos, maišomos ir pasitelkiant aktyvaus dumblo pagalba, nuotekos yra suskaidomi visi likusi organiniai taršalai. Na ir tiesiog, taip žmogiškai gal galite ir papasakoti, vis tik kodėl negalima į klozetą arba į kriauklę mesti atliekų? Turbūt daugeliu gyventojų atrodo, kad atliekas išmetus į kanalizaciją tai gana paprastas ir visai rūpesčių nesukeliantis procesas.
Bet dėje, šios atliekos patekia į kanalizaciją, keliauja kilometrus iki nuotekų valyklos. Keliaudamos į nuotekų valyklos, jos vamzdynuose sudaro kamščius. Nuotekų valykloje kas metai valant nuotekas mechaniniu būdu sulaikome apie 30-40 tonų nešmenų šitų atliekų, tokių kaip ausų krapštukai, higieniniai klotai, tamponai, daržovės, įvairios maisto atliekos, saldainių popieriukai ir kitokios atliekos, kurių mes perdirbti niekaip negalime. Mes jas galime atiduoti tik tais į savartyną, kas augina nuotekų tvarkymo išlaidas.